Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Rekomenduoju pasimokyti šitą pakankamai gražų ritmą. Tuo pačiu jis bus labai naudingas kaip pratimas, kad sustiprinti pirštus grojant bare akordus. Nori groti gitarą? Atsisiųs programėlė Gitarija. Nuoroda apačioje. Kaip mes tai darome? Mes pasimėm kažkokį bare akordą. Šiuo atveju aš paėmiau akordą A. Jis toks pats kaip F, tik penktam skirsnį. Pirštų neprispaudžiau. Taupau jėgą. Užgavau. Su dešinę ranką groju į apačią ir aukštyn. Kaip vadinu laikroduką. Tiku, taku. Viskas. Akordą tik pasistatęs laikau ir groju per neprispaustas stygas. O dabar skaičiuoju iš trijų ir prispaudžiu spustelnu tiksliau trumpam. Kada sakau vienas? Vienas, du, trys, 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 du. Ir kas čia atsitiko? Pažiūrėkite, kada sakau vienas, pas mane judesys yra į apačią. Vienas, du, trys. O antras tretukas jau gaunasi judesys iš apačios į viršų. Ir aš čia ne tik papuošiu ritmą, bet ir lavinu išgavimo būdą. Ir iš viršaus į apačią, ir iš apačios į viršų. Nes dažniausiai, kaip grojama tokiu būdu, tai būna nesunku akcentuoti. Kada mes užgauname ranką iš viršaus į apačią. Bet ranka sudėtingiau juda iš apačios į viršų. Toks truputį nenatūralus judesys. Ir todėl rekomenduočiau jį netgi pasimokyti atskirai. Ne, padaryti taip. Viens, du. Prabraukiu, neprispaudęs į apačią ir tada spustelnu, kada grįžtų į viršų. Viens, du, viens, du, viens, du, viens, du. Kada grįžtų iš apačios į viršų, dažniausiai naudoju vieną pirštą pagrindę, kitiem kiek tiem užtenka. Taigi, minkydamas stygas, aš nepervarginu kairės rankos, jį pailsi, spustelnu, vėl pailsi ir fiksuoju tuo pačiu tuos bare akordus, sustiprinu raumenis ir dešinę ranką išmoksiu groti tiek iš apačios į viršų, tiek iš viršaus į apačią. Pabandykite. Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste.